Federacijos komentarą norėtume oficialų. Dėl ko? Nu, vat šiandien buvo parašyta, kad mūsų krepšininkai linksminasi per poilsio dieną kartą. Nu, tai gerai, kad linksminasi. Gerai, kad neliūdė. Nu, bet, tarkim, taip nelabai kaip padoriai. Nu, žinot, nežinau, aš jų nesaugusiu. Jie yra saugę žmonės ir jie žino, ką daro. Kaip tik tai dabar yra krepšininkai, kurie žino, ką daro. Ir noriu tiek pasakyti. Jeigu dabar nesakysim, pradėsim auklyti, aš jums noriu pasakyti tokį dalyką. O dabar aš paimu iš reikėjos ir taip toliau. Sakyt, žinot, gerbas prezidente, mes važiuojam namo, a jūs eikit ir žaiskite Europos čempionate. A jūs taip sakė? Nesakė. Ai. Bet jeigu tai būtų, ką jūs darytumėt? Jūs žaisimėt už jį? Nu, ne, aišku. Gal mes visi auklėjim jūs. Man atrodo, nereikia auklėti jų. Nereikia auklėti, mes įsišauksim bėdą. Aš taip skaitau. Pas mane ir visokių dalykų, aš daug metų dirbo treneriu. Kaip tik tai žmogus, jeigu bišė ką padaro, jis dvigubai atperka už tai aikštėje. Šitie geručiai tokie, jie paprastai prasti būna aikštėje. Aš turiu savo nuomonę to klausimą. Iš viso, ar yra pas mums kas nors gero? Tik žiūri, kur ką kokią skylę atrasti. Juk taip yra, nu. Nu gal iki čempionato biškį pabūkim tokie švaresni, gražesni, gal nupalaukim, nupakentėkim biškį. O po čempionato, tai bus blogai, nu tada nu jūsų kitas nuotėmis ir kalam tada ir kitas nuotėmis. Nu negalima taip. Su pasigardžiavimu tiesiog, nu kaip čia vat matai, pamatai, va čia kažkas įvyko. Nu iki kas ten įvyko, nieko. Nu tas pats kuraščiai įdomu, kiek kartų būna girtas per mėnesį. Sutinkat, ką, švaručiai tie krosmintės davis yra? Neina pas panas, negeria. Daro tą patį. Angelų nėra. Aš jau kalbėjau, vyrė, pabaikit jūs lyst, kur nereikia. Eisit už jį lošti. Jeigu jis sakys, aš važiuoju Ameriką, nebežaisiu. Eisit lošti už jį, parašė straipsnį. Neisit, nes jūs negalit. Ir pabaikit vieną kartą. Palikit ramybę tos krepšininkus. Duokit jiem ramiai treniruoti, žaist viską, kaip baigsis, tad pamatysim. Atrodo, kad visamoningai viską daro. Vat jie turės šiandien atvažiuoti, jų nėra dabar. Aš tai nežinau. Žmonės iš visų kraštų suvažiuoja, aukoja save, jie gauna milijonus, jiems nusispjauti vyrą ant to krepšinio. Va jūs tik žiūrit, kur prisikabinti. Nežinau. Kada surimtėsit jūs ant galo?